Lost. Mes esam Trigoj Sound Division studijoje. Įrašinėjom savo debiutinį albumą. Baigiam instrumentinės partijas įrašinėti. Tai vat noriu pristatyti savo visą stufą, su kurio įrašinėjau. Tai va. Ir pirmas dalykas yra Gibson Les Paul Custom gitara. Va. Širdingai dėkojame Viktorui Kūgiui už šį instrumentą. Va. Tai, toliau. Stiprintuvas galva Crankenstein Junior 20 W lempinis aparatas. Toliau buvo naudotas kabinetas Mesa Bookie Rectifier. Vat. Ir dar naudojau solo partijoms toks senukas Marley Bad Horse vienas Stivai pedalas. Viskas.